Labai diena, mokytojo televizijos žiūrovai. Šiandien mūsų tema, kaip galime padėti mokiniams, kurie auga žalingai vartojančioje alkoholį aplinkoje. Na, o šiandien mūsų buvimo čia tikslas iš tiesų, jau kaip ir prasitariau, pakalbėti apie socialinės kampanijos Vaikystės šešėlyje vykdytas iki šiol veiklas, naujas iniciatyvas. Na ir veikiausiai padiskutuoti, pateikti tam tikrų išvalgų, kaipgi mes mokykloje galime padėti, spręsdami alkoholio vartojimo problemą šeimoje. Šiandien moderuosiu laidą aš, Simona Vėliūnė, iš Narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės departamento ir man labai malonus nuostabiomis viešniomis Eglė Degutienė, asociacijos Mentor Lietuva generalinė sekretorė, kuri yra beje partneris mūsų socialinės kompanijos. Ir taip pat turime svečią iš mokyklos, iš Prano Mašioto pradinės mokyklos, tai Jūratė Mikulskienė, mokyklos vadovė. Ačiū labai, kad sutiko dalyvauti. Tai Eglė, tai kodėl Vaikystės šešėlyje? O taip, tai Vaikystės šešėlyje, matyt, pradėsiu nuo kelių sakinukų, kuriuos mes suradome ir išgirdome, matyt, prieš ruošdamiesi visom mūsų kampanijom ir dar prieš prasėdant alkoholikų vaikų savaitėj, matyt, prieš kokius 4 gerus metus. Tai paskaitysiu kelis sakinius ir matyt, suprasim, apie ką yra pati tema, pati idėja. Įsivaizduokite, kad grįžtate iš mokyklos į namus ir su nerimu galvojate apie tai, ką ten surasite. Įsivaizduokite, kad neturite draugų, nes bijote pasikviesti juos į svečius. Nes mama arba tėtis gali būti girti ar dar blogiau. Įsivaizduokite, kad gyvenate namuose, kuriuose tvyro baimė, įtampa, nėra su kuo pasikalbėti ar pasiguosti, nes visi neigia egzistuojančią alkoholio vartojimo problemą. Šios žodžius iš tiesų mes suradome ir išgirdome iš mūsų partnerių kolegų Jungtinėje karalystėje, kurie kiekvienais metais, jeigu nepamenuosiu, jau 10 metus, vasario aplink 14 dieną mini alkoholikų vaikų savaitę. Ir idėja yra ir tų šalių, ir įvairiose kitose Europos šalyse minint alkoholikų vaikų savaitę, atkreipti dėmesį, visuomenės dėmesį į tai, kad kenčia ne tik tai visuomenė. Ir sudėtinga ne tik tai tiem žmonėms, kurie iš tiesų yra susidūrę su priklausomybėmis, bet labai labai stipriai kenčia ir vaikai ir šeimos. Ir tos savaitės metu, būtent aplink vasario 14, aplink meilės dieną, norėjome kalbėti iš tiesų apie tuos, na, tuos šešėlį esančius vaikų, šešėlį esančias žmonas, kurios susiduria su tikrai dideliais sunkumais, kenčia ir dažniausiai tyliai kenčia. Ir kelis metus iš eilės, na, tiesiog bandėme viešinti šitą problemą, kalbėti apie tai, kad tokie vaikai yra, juos reikia atkreipti dėmesį ir apie jie kenčia ne tik tai tada, kai yra vaikai, bet ir tada, kai yra jau suaugę vaikai. Ir keletą metų, kada turėjome šitas viešinimo kampanijos, puikiai, na, tikrai žinojome, kad apie tai reikia kalbėti ir džiaugiamės, kad matėme, kad atsiranda kitos iniciatyvos, kurios prisijungia prie to, bet puikiai supratome ir pamatėme, kad ir sulaukdavome klausimą apie tai, o kaip yra Lietuvoje, kokie yra Lietuvoje skaičiai. Žinome skaičius apie tai, kad kiek avarijų sukelia būdami išgėrę, žinome, galime paskaičiuoti, kiek yra nuo alkoholio problemų, sveikatos, kokie sutrikimai ir taip toliau. Tokia statistika yra. Žinome, suskaičiuoti yra skaičiai apie socialinės rizikos šeimas, augančius vaikus, bet statistikos nėra absoliučiai jokios apie, nu, iš tiesų šalia mūsų esančių žmonės. Nes matyt, kiekviena Lietuvoje esanti šeima turi ir draugų, ir artimųjų, ir dėdžių, ir tetų, kurie, na, susidūrė su ta iš tiesų labai sudėtinga situacija, kur yra, na, tikrai ir didelis pasimetimas ir nežinojimas nei kaip elgtis, nei ką šnekėti, nei kaip prakalbinti, nei kaip padėti. Tai matydami, kad neturime tokio realaus, kaip realus pagrindas daugiau buvo, na,
iš tiesų matėm, žinom tą problemą, bet na tokio suskaičiavimo, pagalvojimo iš tiesų kaip yra neturėjimo. Tai va, labai džiaugiamas, kad galėjom bendradarbiauti su narkotikų tabako departamentu ir su Simona, su kuria susėdusios iš tiesų sakom, na, reikia kažką daryti. Reikia ieškoti tų skaičių ir iš tiesų pamatyti tą realią situaciją, kuri yra Lietuvoje. Ir suprasdami, žinoma, įvairius sudėtingumus, su kuriais susidursime, kad žmonės galbūt bijos kalbėti apie savo vaikystės patirtį, suprasdami, kad tai yra jautri tema, vis tiek pagalvojame, kad reikia bandyti išklausti žmonių jautriai, profesionaliai, atsargiai išklausti, na, kokia ta buvusi patirtis, jeigu jinai buvusi vaikystė, kaip jinai atsiliepė suaugusiojo gyvenimu, kokie buvo išgyvenimai tada ir na, bandyti tai kažkaip sudėti į na, kažkokį tokį praktinį, statistinį, kažkuria prasme statistinį, duoti pagrindą tam mūsų žinojimui ir pagalvom, kad reikia kalbėti apie vaikystės šešėlius. Eglės išvalgos dėl svarstumų, kiek mes iš tiesų turim tėčių ar mamų šalia ir kiek turim vaikų, tai tokia labai buvo didelė iš tiesų ambicija, bet reikėtų turbūt pasakyti, kad pirmiausia buvo labai sunku, tai kaip paklausti, o ką mes norime sužinoti, o ką mūsų skaičiai duos, o kokia tai yra atsakomybė apie juos komunikuoti visuomeniai, mokyklai, bet kokiam kontekste iš tiesų. Ir pradžiai reikėtų pasidžiaugti, kad iš tiesų radome kelią, na, tokį mokslinį kelią paklausti, tai pasitelkėme instrumentą, kuris leido mums iš tiesų, na, sąlyginai suskirstyti respondentus į tam tikras grupes, nes teiginiai, kuriuos sudėjome kaip pagrindą, klausos ir buvo apie tai, ar kada nors vaikystėje tu tai patyrei ir atsakymų gausa, teigiamų atsakymų gausa, leido mums savo atsakymus gautus, na, tarsi suskirstyti į tokias sąlyginas grupes, kurios identifikavo, ar galimai tas vaikas augo šeimoje ar ne, kurioje gali būti alkoholio priklausomybė alkoholiui arba labai žalingas vartojimas. Gal pradedant kalbėti apie pačią apklausą, reikėtų pasakyti baimės, su kuriam susidūrėm ir mūsų respondentai buvo įvairiuose formatuose, seminaruose mokytojai, internetu pildantis anketas, tai turbūt reikėtų pasididžiuoti tuo, kad apklausa nebuvo vykdyta labai ilgą laiką ir reikėtų pasakyti, kad resursai, kuriais viešinam, irgi nebuvo na, tokie labai savo apimtimis arba mastais labai dideli, bet per gana trumpą laiką atsiliepė beveik 2500 žmonių. Ir tada mes supratom, turėdami didelės iš tiesų krūvas anketų ir gautų duomenų, kad skauda, nori žmonės apie tai kalbėti. Galbūt kalbėti anonimiškai yra lengviau, paprasčiau, bet tai yra aktuali mūsų visuomeniai problema. Ir tarsi mes tą visi žinom, nieko čia naujo, galėtume sakyti, ar ne. Bet buvo labai įdomu pažiūrėti, tai kasgi sureagavo, vyresni, jaunesni mūsų šalies gyventojai, tai kam labiausiai skauda, kas savanoriškai sutiko kalbėtis tokia tema ir atsakyti mūsų klausimus. Ir iš tiesų mes nustebom, kad tai buvo pati didžiausia įvairovė, tiek amžiaus prasme, tiek gyvenamosios vietos prasme. Atsakė žmonės iš labai mažų kaimelių, iš rajono centrų arba didmiesčių, atsakė jauni žmonės, ką tik sulaukė pilnametystės ir tie, kuriems yra 60, tiems, kuriems yra amžiaus vidurys, ar ne, kurie patys darbingiausi, siekia savo karjeros aukštumų ir na, paprastai ne visada randa laiko gal netgi, ar ne. Užpildyti anketą, o jų mes gaunam kvietimų užpildyti gana daug. Ir tas be jokios abejonės leido palyginti duomenis ir tarp grupių ir mes tikrai bandėme identifikuoti, bet šiandien mes esam čia tam, kad kalbėtume apie mokyklą, apie tai, kas aktualu mokytojai, tai tam tikri ryšiai, kurie ir kitose moksliniuose tyrimuose buvo nustatyti, kad jeigu
tavai labai žalingai vartoja, kad yra didesnė rizika, jog ir suaugusio žmogaus vartojimo įpročiai, alkoholio vartojimo įpročiai bus kur kas didesni, žalingesni, jau yra įrodyta, tą parodė ir mūsų tyrimas. Bet mes norėtume šiandien kalbėtis iš tiesų apie kitus dalykus. Mes šiandien norėtume kalbėtis apie tai, kad pirmiausia, prieš klausdami apie tai, ką jūs patyrėte vaikystėje, ar tai patyrėte, klausome, tai kaip jūs vertinate savo tėvų, jums suteiktą meilę, saugumą, pagarbą, dėmesį ir priežiūrą. Atrodytų viskas labai paprasta. Dažnai mes kalbamės, vertinam tuos aspektus. Įdomu buvo tai, kad iš tiesų daugelis mūsų respondentų nepriklausomai nuo patirties vaikystėje kalbėjo apie tai, kad jautėsi mylimi, kad jautėsi saugus ir prižiūrėti. Reiktų pasakyti, kad šauktukai du liko šitame klausime, tai yra pagarba ir dėmesys. O tada su Egle kalbėjom, o tik mes dažnai sakom žodį pagarba, mes dažnai kalbam apie dėmesį įvairiuose kontekstuose. Ir kasgi ta pagarba yra, kas yra tas dėmesys, tai iš tiesų atsakėm savo rašydami ataskaitą, tai kaip mes suprantam, kas ta pagarba. Pagarba tai yra kito priėmimas kaip reikšmingo, kaip šalia esančio, kaip priėmimas jo jausmų, priėmimas jo poreikių, priėmimas jo išgyvenimų. Tai yra jautrumas kitam. Leidimas būti kitokiu, negu galbūt mes norim. Ir lygiai taip pat, kalbant apie dėmesį, dažnai mes sakom, ar daug skiriate dėmesio ir apskritai šitą tematiką Lietuvos kontekste aktuali, mes dažnai minutėmis skaičiuojam dėmesį. O tai kas tas dėmesys yra? Ar tai yra tik bendra veikla? Iš tiesų mes atsakėm savo į klausimą, taip formulavom ir respondentam, kad dėmesys yra ne tik buvimas bendra veikla, tai yra ir išklausimas, tai yra ir pokalbis. Tai yra radimas laiko pasėdėti šalia, kai reikia. Ir norėdami aktualizuoti tai šį aspektą, kad pagarbos ir dėmesio lyg ir mažiau buvo, arba labiau stigo mūsų respondentam, aš noriu paklausti Jūratės, kurios vis dar nepakalbinam. Kaip jūs, Jūratė, matote iš mokyklos perspektyvos, ar galima čia kažkokį išvesti paralelę, taip kaip vaikų ir tėvų santykiai yra svarbus, mes daug kalbam ir apie mokinio ir mokytojo santykį, o kaip su pagarba ir dėmesiu mokykloje? Tai jeigu vaikas iš šeimos neatsineša neišmokytas gerbti, pats negerbiamas dėmesio stoka, visa tai yra ir mokykloje. Ir tokių vaikų mes turime daug. Kaip jūs manot, ar mokytojai, nepaisant to, kad dažnai mes vartojame iš tiesų, kad na, ir mokinys turi gerbti, ir mokytojas turi gerbti, kur dėtumėt akcentą apie tą, kai mes kalbam apie vaiką, kuris galbūt turi problemų? Tiesiog nepatenkinti poreikiai yra ir tai svarbu atpažinti ir visiems kartu padėti, nes šeima, mokykla, nu, tiesiog mes visi turime dirbti iš vien. Dėl vaiko. Man tai atrodo pats svarbiausias dalykas. Pačiu pradinėje mokykloje, tai net mūsų net ir vertybės, sakykime, įstaiga yra viena pagrindinė yra šeima. Tai manau, ir gyvenam toj mokykloje kaip šeimoje. Iš tiesų, tai labai norėčiau su jumis sutikti, kad mes dažnai lyg ir ieškom, o kas svarbiau. Aišku, kad tėvai yra svarbiausia, bet tas kartais vaiko, kaip jūs sakot, nepatenkintų poreikio arba neturėjimas to, ką mes visi norėtume, kad jis turėtų šeimoje, tai labai dažnai tada žvilgsnis nukrypsta iš tiesų į mokyklą, nes vaikas praleidžia ten ypatingai daug laiko ir mokytojo buvimas šalia, priėmimas to vaiko, išklausimas arba pokalbis su juo, tai turbūt yra viena iš mūsų socialinės kampanijos žinučių, kad mokykla gali.
Gali, ne tik turi, bet gali. Iš tiesų. Na ir grįždama prie rezultatų, vėlgi norėčiau trumpai apžvelgti, kągi mes pamatėme, Eglė taip įvardijo, jog lyg ir norėjome turėti paveikslą ir mes jį turime. Ir jis labai ambivalentiškas. Viena vertus galime tikrai pasidžiaugti, nes beveik pusę mūsų atsakiusių respondentų atsakinėdami į klausimus, ar tai patyrė vaikystėje vienokią ar kitokią patirtį turėjo, atsakė, kad ne, aš tokios patirties neturėjau. O klausimai buvo susijęs su įvairiais aspektais ir su emociniu saugumu, ir su fizinė gerovė, ir su konfliktai šeimoje, ir su baimėmis, ir su savo pešiu. Tai iš tiesų atsakymai, kad ne, aš to nepatyriau, beveik pusę žmonių galėtume sakyti labai šaunu. Ir kitą vertus galim paliūdėti, nes mes iš tiesų galvojame, jog didesnė dalis bus na, žalingai vartojančių tėvų patirtis, ar ne, jie atsispindės būtent gautose atsakymuose. O šiek tiek prislėgė, kai pamatėm, kad net 40% mūsų respondentų iš 30 teiginių daugiau negu iš 6 atsakė taip. Taip, aš norėjau, kad būtų kitaip, taip aš stengiausi, taip aš išgyvenau. Be abejo, statistika, žinot, galim sakyti, viena vertus mes turime įrodymus ir galime kalbėtis, kita vertus mes galime nuneigti ir sakyti, kad tai yra tik tai žaidimas skaičiais, ar ne. Bet klausimai, kuriuos mes suformulavom, jie iš tiesų buvo apie vidinį pasaulį, apie vidinius išgyvenimus. Ir noriu dar kartą atkreipti dėmesį, kad mes neklausom vaikų, mes klausom suaugusių žmonių. Tai reiškia, buvo grįžimas į vaikystės patirtis, prisiminimas to, ką aš išgyvenau. Ir jeigu praėjus daugelį metų aš galiu tai vardinti, vadinasi, mane tai palietė kaip žmogų. Tai reikalauja, na, tai mus turbūt pastiprina ir paskatina dar labiau kalbėti apie tą problematiką, kad aš būdamas užaugęs ir turėdamas savo vaikus šitą patirtį suvokčiau ir galėčiau, na, tai valdyti, tai įvardinti savo, su tuo dirbti galbūt, ar ne, sveikti. Taip, taip yra ten, iš tiesų. Ir norėtųsi pakalbėti iš tiesų apie tas patirtis, kurias dažniausiai, galbūt didžiausia dalis respondentų pabrėžė, nes aspektų buvo įvairių, gal reikėtų pasakyti, mes linkę esame dažniau priklausomybės problemą vis dėlto piešti vyriškai giminiai. Ir mes savo respondentų irgi klausėme, ar kada nors vaikystėje manei, kad tėtis yra priklausomas, o kitas teiginys buvo, ar kada nors manei, kad mama, kas leido mums šiek tiek vėlgi atpažinti tą problematiką. Ir taip trečdalis atsakė, kad tai vis dėlto buvo tėtis. Bet 7% respondentų kalbėjo ir apie mamą. Vadinasi, tos patirtys jos tikrai gali būti įvairios. Ir, na, kartais mes turim ne tik mamas, kurios šalia kenčia, ar ne, arba yra tame šešėlyje, apie kurį mes kalbam. Bet kartais jame yra ir tėvai. Apie ką kalbėjo dažniausiai mūsų respondentai? Iš tiesų, jie kalbėjo apie tai, kad pirmiausia, tai jie rūpinasi dėl savo mamos arba tėčio, dėl to, kad jie labai daug vartoja alkoholio. Ką tai reiškia vaikui, kai aš nuolat rūpinuosi, kai man yra neramu, kai aš galvoju, kad gali kažkas atsitikti. Tai nėra tik rūpestis pats savaime, ar ne? Tai yra daugiau apie vidinius išgyvenimus, apie tai, kad man sunku atsiriboti, kad galbūt aš atėjęs į mokyklą irgi galvoju dar, o kaipgi ten baigsis, ar ne, ar neatsitiks kas nors, ar ne. Nes Eglė labai gražiai vardijo, kad mes daugybę socialinių problemų galime susijęti su piknaudžiavimu alkoholiu, arba žalingu vartojimu, arba nepriklausomybe. Kad tai yra tiesiogiai susiję kartais ir su autoįvykiais,
ir su smurto artimoje aplinkoje, ir su įvairiausiais konfliktais, ar ne, sveikatos problemomis. Dar vienas teiginys, kuris iš tiesų buvo gana dažnai pažymėtas kaip, na, tokia gana dažna patirtis vaikystėje, tai buvo tėčio arba mamos šaukimas, užgavimas pačių vaikų arba jų šeimos narių. Tai būtent tai iliustruoja, ar ne, ir man rodos moksliškai yra įrodyta, kad gal 5 kartus agresija padidėja, jeigu žmogus yra pavartojęs alkoholio, tai vaikai pasakoja apie tai, tiksliau suaugę, apie savo patirtį vaikystėje kalba apie tai ir sako, kad taip, aš tai patyriau. Galbūt tai ne kiekvieną atvejį mes galėtume įvardyti kaip kažkokį labai baisų smurto atvejį, bet šaukimas dėl to, kad vartojo, ar ne, mes kiekvienas suvokiam, kad tai nėra tiesiog nevaldymas emocijų, tai yra ir žmogaus galbūt nevaldymas ir savo kūno, ar ne, tai yra daugybė, daugybė situacijų, kurios gali iš tiesų labai sunkiai. Ir dar šitas momentas įdomus buvo, man, kiek aš atsimenu, tai šitą momentą minėjo ir tie, kurie buvo susidūrę su žalingo alkoholio vartojimu šeimose, bet ir to, tie žmonės, kurie sakė, kad jie nesusidūrė, bet su šituo momentu, kad jeigu tėvai vartodavo, jie tada iš tiesų tokiu būdu šaukdavo, užgaudavo galbūt juos, jie irgi tokiu būdu išreikdavo emocijos. Tai irgi mums čia yra vienas iš parodymų, kad na, emocinis tas visa aplinka ir gebėjimas tvarkyti su savo emocijomis ir ypač tada, kai yra vartojimas šeimoje alkoholis, yra nu, tikrai labai, labai skaudi tema. Ir beje, reiktų pasakyti, kad gal pusė mūsų respondentų netgi paminėjo, jog yra girdėję, kaip tėtis arba mama pykstasi dėl to, kad vienas iš jų vartoja. Tai reiškia, kad nepritarimas ar ne šeimoje dažniausiai bent iš vienos pusės yra ir tai irgi na, sukelia įvairių situacijų, kurios vaikams įstringa iš tikrųjų visam gyvenimui, ar ne? Na ir paskutinis aspektas, kurį norėčiau akcentuoti, tai kuris labai siejasi turbūt su Eglės skaityta citata apie tai, kad beveik 30% mūsų respondentų teigia, kad būdami vaikais iš tikrųjų norėjo, kad jų namai būtų kitokie, kad jie auktų tokioje aplinkoje, kurioje nėra alkoholio vartojimo. Iš ko aišku galime spręsti, kad šita namų aplinka greičiausiai nebuvo labai palanki, labai laukianti jų. Saugi, rami. Nepaisant to, kad saugumą vertino gana aukštai, iš tiesų čia reikėtų atkreipti ypatingą dėmesį. Ir čia vėl mokykla tampa tarsi antrais namais, kur vaikas praleidžia labai labai daug laiko. Na ir pratesdama norėčiau pasakyti, kad pradėjus šią socialinę kampaniją iš tiesų apsidžiaugėme, kad prisijungė prie jos tikrai ir žinomi žmonės, kurie atvarai dalinosi savo patirtimi, vaikystėje šitą temą. Ir viena iš mūsų ambasadorių, tai būtų galima įvardinti, yra aktorė Eglė Jackaitė, kuri nuo pat pradžių pasijungė visas mūsų vykdytas veiklas iš tiesų labai iniciatyviai ir norėtume jums pademonstruoti vaizdo klipą, kurį galbūt ir jūs turėsite galimybę naudoti savo darbe, kalbantis tokia jautria tema. Turbūt poros metukų buvau mergaitė, broliui buvo 3, kai mes nebeturėjom mamos. Ir tikrai mažai mergaitei nesakė, kad tu žinai, tavo mama ten geria, jinai ten alkoholikė ir panašiai. Apie tai mes nekalbėjom, bet tai nereiškia, kad aš nejutau ilgesio ar skausmo. Taip nebūna, kad atsiriboja ir čia maždaug čia tavo problema, o man viskas gerai. Tampi kaip įkaita savotiškai, todėl kad tu irgi gyveni tada to žmogaus gyvenimą. Tu nieko negali pakeisti, jo labiau būdamas vaikas.
Tėtis mūsų mylėjo labai stipriai, jis mūsų augino, buvom kartu visada, eidavom kartu visur, košės virdavo, kur pavadinimas būdavo pasaka. Yra tas niuansas, kad yra mamos diena, kai visokius karpinius karpai ar piešinį pieši ir kai pasako, bėkit apkabinkit mamytės ir įduokit, vaikai bėga apkabinti mamą, o tu apkabini močiutę. Žinau, kad yra Dievas, kad galiu kreiptis pagalbos ir tai stumia į priekį ir tai duoda viltį ir baisiausiuose gyvenimo momentuose aš niekada nebuvau viena. Aš buvau tokia gyva mergaitė, tokia judri, tokia aktyvi, dalyvaudavau ir skaitovų konkursai ir kroso varžybos ir pirmos vietos. Turėjau draugų, žinoma, mane mylėjo mokytojai, artimiausios draugės šeima labai mane priėmė ir kalėdos būdavo ir kažką ir eglutės kartu puošdavo. Kai jau aš suaugau ir kai susitikau su ja, galbūt kažkaip supranti, kad tai ne tu esi ta auka ir ne tau čia turbūt labiausiai skauda. Padėti, žinoma, bandžiau, kai suaugau, ją paėmiau iš benamių prieglaudos ir praėjom, žodžiu, Minnesotos programą, anoniminių alkoholikų visus tos klubus. Bet, kaip sakė, ne dėl savęs aš tai dariau, dėl tavęs, nes tu to norėjai, nenorėjau tavęs nuvilti. Kai žmogus paprašys, tada ir padėk. Tai reiškia, žmogus apsisprendė ir atsakingi esam už save. Pirmiausia. Mylimiausi žmonės, tai yra mano mama. Mylimas vyras turėjo tokią priklausomybę. Supratau, kad čia visai ne žaidimas ir aš tiesiog galvoju, o aš pasipriešinsiu tam. Ir šiandien dienai aš labai laiminga, kad mano mintis yra šviesios, kad nėra neadekvatumo. Man norisi įkvėpti kiekvieną vaiką, kuris susidūręs yra su šia patirtim ir tikrai dažnas slepia ir jie nenori apie tai kalbėti ir visada sakai, viskas gerai. Tiesiog niekas nevyksta šiaip sau ir kad visos patirtys mūsų augina ir už viską vis tiek turime dėkoti. Ir šiandien dienai aš niekada turbūt nebūčiau tas, kas esu. Aš norėjau tapti aktorė ir nuo vaikystės svajojau, tai šiandien dienai ta mano svajonė išsipildė. Aš pasakyčiau, visada žinau, kad yra galimybė. Galimybė atsitiesti ir eiti toliau, kad tikrai žmonės nėra žiaurus. Svarbu nelaikyti savyje begalinio skausmo ar to akmens, kuris ten užgulęs. Ir sau turim atleisti ir kitam. Ta stiprybė, jinai neatsiranda paprastai. Bet jeigu tą stiprybę suderini su meile, meile žmonėms, meile gyvenimui, tai gali kalnus nuversti. Galima trumpai apie tą filmą. Pagalvoju, kad mes žiūrim, matyt, nežinau, keliasdešimtą kartą ir kiekvieną kartą kažkaip atrodo išgyveni kartu su Egle tos ir jausmus ir iš tiesų net didžiulė pagarba jai, kuri gali apie tai šnekėti, atvirai šnekėti. Ir turbūt tos tikros gyvenimo istorijos jos dažniausiai įkvėpia ir parodo, kad gali būti viskas kitaip, kad turbūt viena iš mūsų žinučių ir yra, mes nenorim pasakyti, kad tik jei tavo tėvai vartojo, tai tavęs laukia blogo ateitis. Jie vieni. Kad viskas gali būti kitaip ir iš tiesų ta tokia socialiai atsakinga veikla, ar ne, tokia kaip Eglės viena iš iniciatyvų rodo, kad mes galime kalbėti apie tai, kad nuo mūsų irgi gali priklausyti. Nes šitam vaizdo klipe labai daug yra minima, ar ne, kas gi man padėjo,
kad aš atsirasčiau ten, kur aš norėjau būti, kokias aš turėjau svajonės, kokias aš turėjau tikslus ir kokie svarbus žmonės buvo šalia. Ir mokytojai buvo vieni iš tų, kurie iš tiesų palaikė. Tai labai kviečiame mūsų žiūrovus ir naudotis tą vaizdinę medžiagą, jie galite rasti tiek departamento, tiek Mentor Lietuva Facebook paskyroje. Jei reikėtų vaizdo klipo failo, galite kreiptis, tikrai esame atviri dalintis ir norime, kad ta žinutė, ta gera naujiena arba dalinimasis atviras patirtimi iš tikrųjų pasiektų tuos, kuriems labiausiai to reikia. Na ir kalbėdami apie patirtis vaikystėje, iš tiesų norime pasakyti, jog viena iš didžiausių, turbūt skaudžiausių problemų yra tai, kad neretai vaikai tylėdami bando išspręsti šeimos problemą ir iš tiesų jaučiasi labai atsakingi kartais ne pagal savo jėgas ir ne amžių, o tiesiog su didžiuliu noru, su tikėjimu, kad tai gali pasikeisti ir na, 30 mūsų procentų respondentų kalbėjo apie tai, jog vaikystėje bandė skatinti, tai reiškia kalbėjosi apie tai, gal priekaištavo, gal rodė bejėgiškumą, tai yra daugybė, tai yra puokštė emocijų, kai mes kalbam apie tai, kai aš stengiuosi išspręsti to, ko negaliu, ar ne. Tai mes klausėme apie vienišumą, klausėme apie pyktį, nusivylimą, kartais net nervingumą dėl to, kad ta situacija nekinta. Ir iš tiesų tikrai nemažas procentas kalbėjo, taip aš bandžiau tą daryti, ir jaučiausi bejėgis, kai man nepasisekė, kai aš negalėjau to išspręsti. Nes iš tiesų yra bejėgis. Nes iš tiesų ir turiu kai spręsti šitą. Ne jo jėgom yra tai daryti. Ir matyt, čia na, viena iš tų vietų, kur galvojom, kad na, mokyklos mokytojai gali na, tą sunkią atsakomybės naštą pasakyti, kad nu, tu atei, pakalbėk su manim, bet žinau, kad tikrai galbūt ne, nu, ne tavo jėgom tai yra pakeisti. Nu, tiesiog tu turi surasti savo vietą, galbūt užsiimti tuo, kas tau įdomu, bet nu, puikiai suprantam, kad tai yra sudėtinga, bet nu, ne tavo jėgom tai keisti. Tai vat nežinau, ar... Negyventi, ar gyventi. Taip, negyventi, tai vat nežinau, kiek mokytojai gali tai padaryti, kiek jam tai pavyksta, iš tiesų, na, ta visa puokštė emocijų pastebėti po galbūt kartais vadinamų tinginiavimų, nusirašinėjimo, dar kažko gal, na, vat, kur ar mokytojai na, sugeba ir turi laiko galbūt tam pamatyti, įsijausti. Tai va, čia labai labai sudėtinga matyti. Apie tai kalbėsim. Jo, aš manau, kad iš tiesų galime tiesiog trumpai prabėgti. Dar vienas aspektas, kurį mes tikrai norėjome paliesti, tai yra ta pagalba, kurią jau lyg ir nuo pat laidos pradžios bandom vis akcentuoti, ar ne, ir kalbėdami apie pagalbą, ir apie dėmesį, ir apie kitus dalykus, tai iš tiesų mes klausėme, ar jūsų šeimoje egzistavo vis dėlto alkoholio vartojimo problema, ir kitas klausimas buvo, ar sprendžiant problemą buvo reikalinga pagalba, ir šitie skaičiai mus tikrai nustebino, nes didžioji dalis žmonių atsakė, kad pagalba nebuvo reikalinga. Ką tai sako? Tai sako galbūt, kad taip kaip vaikystėje tyliai kentėjau ir galvojau, kad tai yra šeimos galbūt gėda, galbūt kažkokia stigma, ar ne? Kad mano šeima yra netobula, aš ir dabar apie tai nenoriu kalbėti ir manau, kad jokios pagalbos šito klausimu nereikia. Galbūt tai yra, aišku, mes dabar sėdim ir spėliojam, ar ne, bet pats mastas, kad pagalbos nereikia, nepaisant to, kad susidūriau su problemomis, rodo, jog nėra taip smagu apie tai kalbėtis. Ir iš tiesų mes klausėme, jeigu jūs gavote pagalbą, tai kokią pagalbą gavote? Tai tik 3 iš 10 mūsų respondentų pasakė, kad pagalba reikalinga gavo. Na, o kokia kita pagalba buvo? Iš tiesų, tai pati pagalba buvo rečiau profesionalo specialisto pagalba. 1% vos nemanau. Ir daug dažniau tai buvo artimųjų, mokytojų, draugų, palaikymas, išklausimas, buvimas kartu, leidimas išsiverkti,
Respondentai turėjo atskirą grafą, kurioje galėjo rašyti, kas jam labiausiai padėjo ir kaip. Tai buvo apie santykį, tai buvo apie ryšį, apie pokalbį. Ir čia norėčiau pereiti prie kitos mūsų potėmis, prie mūsų naujos iniciatyvos. Tai yra dirbtuvių pedagogams. Egle, gal tu gali trumpai? Tai tada, kai matėme iš tiesų šitos rezultatus, pagalvojom, kad na, viskas gerai, kad mes apie tai kalbam. Viskas jau gerai, mes turime šiokį tokį skaitinį pagrindą. Žinome tas pagrindinės skausmus, su kuo susiduria žmonės. Bet visada suprantam, kad o kas toliau? Yra klausimas, kas toliau, ką su tuo daryti? Tai pagalvojom, kad na, matyt, jeigu laikyti tas dvi pagrindinės ląsteles, kuriuose yra vaikas, tai yra šeima ir mokykla, na, šeimos mes įtakoti negalim, galbūt mokykla yra ta vieta, kur galime na, bent šiek tiek prisiliesti prie vaikų, kurie na, iš tiesų turi vienokio ar kitokio sudėtingumų. Ir pagalvojom, kad reikia mokymų mokytojams, bet puikiai supranta, kad mokytojai mokymų gauna labai daug ir įvairiausių. Ir nuo dalykinių iki puikiai suprantam ir socialinių, ir psichologinių, ir taip toliau. Galvom, na, vėlgi, to negana. Turi būti kažkas labai praktiško ir to, ką žmogus išklausė ir turi tada algoritmą galbūt ir turi vos ne planą, ką aš darau, jeigu aš pastebiu, kad vaikas arba aš sužinau, arba aš pamatau kritinę situaciją, kad aš turiu algoritmą, ką aš dabar sakau, ką aš dabar darau, ką aš turiu tuos žingsnius. Tai ir sugalvom, kad na, turėtų būti tam tikros dirbtuvės mokytojams, kuriuose mokytojai galėtų praktiškai išbandyti, ką daryti situacijose, kada pastebi, kad yra vaikai su bėdami šeimoje. Tai. Kitaip tariant, iš tiesų atpažinimas tai yra pirmas žingsnis, bet kaip užmėgsti tą gyvą pokalbį, kaip pradėti, mėgsti tą ryšį su vaiku, tai norėjusi tokios praktinės repeticijos mokytojams. Ir yra, tai yra mūsų mokymų dalyvė, norim pasidžiaugti ir paprašyti jūsų pasidalinti, galbūt, kas jums buvo svarbu tuose mokymuose ir ką jūs matote, kas būtų reikalinga pedagogams ir kodėl tai reikalinga. Iš tikrųjų, visų pirma, labai jautri tema, kur daugelis vienaip ar kitaip esam prie jos prisilietę. Ir na, tam visų pirma labai reikalinga saugia aplinka, kas ir buvo tuose mokymuose padaryta. Ir na, kalbėtis atvirai, gavom algoritmą ir kas svarbiausia, tai galėjom pasipraktikuoti, saugiai vieni kitus filmuoti, analizuoti, dėliotis, kas pavyko, kas nelabai. Nes iš tikrųjų labai elementarūs žingsniai išklausyti, mes atrodo, kad visi mokam, anaip tol, nuspausti stabdį, kada reikia patylėti, irgi sudėtinga. Tai ir prakalbinti vaiką irgi nebuvo taip paprasta. Tai iš tikrųjų, nu to mokyti reikia. Ir mes, nu, kaip einam sveikatos tikrintis, tai sakykime, ir savo psichinę sveikatą irgi turime gydyti. Ir sakykime, va tas toks va pabuvimas, na, tikrai sugražina į tai, kad aš esu atsakingas ir už savo emocinį sveikatą. Visų pirma, kaip suaugęs žmogus, kad galėčiau padėti savo mokiniui vaikui. Tai ačiū labai. Raudonom raidėm matyti reiktų tai parašyti. Iš tiesų, tai labai tikimės, kad šita iniciatyva nauja, praktinės dirbtuvės mokytojams, taps iš tiesų mūsų testinė veikla ir galėsime daugiau, kaip jūs sakot, mokytis, išklausyti, nesiūlyti iš karto savo sprendimų, ką esame įpratę dažnai daryti suaugę, dirbdami tiek su vaikais, tiek su tėvais, ar ne, pasiūlyti savo poziciją, iš tiesų išgirsti tą vaiką, inicijuoti tą pokalbį, atnešti jam savo atvirumą, pasakyti, kad tu man rūpi, kad aš noriu su tavim pasikalbėti. Ir kita vertus, mokytojai įsigalinti, kad jie irgi nėra atsakingi vieni patys už tai, kad ta problema išsispręstų, bet kartais labai svarbu padaryti pirmus žingsnius tinkamai, kad nesusipriešinti, kad geriau suprasti, o kodėl tai vyksta, kad galbūt nukreiptų žmonės ten, kur jie galėtų sulaukti dar papildomai pagalbos ar ne, arba
imtis tam tikrų žingsnių, kad tiek tam vaikui, tiek suaugusiajam būtų geriau. Ir dar svarbu užmėgsti tą saugų ryšį su vaiku. Ir jeigu užmėgsti tą saugų ryšį, tai ir jeigu dar vaikas nelabai nori kažkam per pirmą pokalbį viešinti, aš galvoju, svarbu išlaikyti tą pasitikėjimo kultūrą, tą saugumo kultūrą, kad tas vaikas galėtų tiek pasaugusi žmogų ir pasisakyti jam, jam širdį nedėlį. Atrodytų labai paprasta, saugia ir yra tam, kad iš tiesų ar ne padėtų, kad sukurtų pasitikėjimą, bet tai nėra taip paprasta iš tiesų sukurti. Ir labai įdomios refleksijos mokymų metu buvo mokytojo apie tai, kad nelengva. Ir kuo daugiau mes turim galimybę treniruotis, pabūti tokioj treniruoklių salėj, tuo daugiau tu gali na, geriau žinoti, kaip tau tam realiam kontekste elgtis, nes ten yra daug daugiau emocijų, daug daugiau įtampų, daug daugiau jausmų. Ir tas irgi išbalansuoja, nepaisant žinių, kurias mes turime, na, kartais jas pritaikyti būna sudėtinga, nes tos patirtys jos tikrai gali būti ypatingai skaudžios ir mūsų išbalansuojančios. O kartais net neatpažįstam, ir ten irgi viena iš situacijų buvo tokia, kai atrodo kvapas, ką čia, nu, jeigu mes dėl kiekvienos tokios situacijos kreipsimės, tai ką čia mes, ar čia, nu, ar čia toks mūsų tas darbas, o iš tikrųjų tai labai svarbu. Ir kvapas labai svarbu. Apie rūkalų kvapą drabužį. Taip, kalba situacija. Tai realiai, vat mes augę žmonės, mes grupeliai diskutavom, nu čia yra problema. Ir kad nu, turėjom nusiimti tą, taip, tai yra problema. Tai yra tas pirmas kabliukas, tas žingsnis, kuris mus galėtų vesti prie tolesnio galbūt pokalbio ar paklausimo, kas vyksta. Ar... Taip, nes kad ir kitiem nemalonu tai yra. Tai baigdama mūsų malonų pokalbį, noriu iš tiesų paprašyti Eglės trumpai paminėti, kad be mokymų dar jūs galite rasti informaciją, kaip atpažinti vaikus, kurie galbūt susiduria su alkoholio vartojimo problema. Taip yra paruoštos rekomendacijos kartu su narkotikų tabako alkoholio departamento apie tai, skirta mokykloms, mokytojams, kaip atpažinti vaikus, kurie galbūt susiduria su tokiomis problemomis ir iš tiesų tie žingsniai, ką daryti. Atpažinus galbūt, kaip atstabdį galbūt nuspausti ir keletas patarimų, kaip išklausyti. Tai jie vėlgi yra ir mento puslapyje, ir narkotikų tabako alkoholio puslapyje, kontrolės departamento puslapyje. Iš tą informaciją iš tiesų galima surasti arba vaikystės šešėlyje įvedus į paiešką arba alkoholikų vaikų savaitę. Tai čia pagrindinės vietos, kur galima surasti ir praktinius žingsnius, ką toliau daryti. Tai mėly mokytojai, jūs esat ne vieni. Pagalba yra prieinama ir labai norim, kad ir vaikai neliktų vieni, kad jie būtų pastebėti ir sulauktų pagalbos. Tai esant poreikiui konsultuotis, maloniai kviečiam, esam pasirengę padėti. Na ir prisidėkit prie socialinės kampanijos Vaikystės šešėlyje, kuri tikiuosi tęsis ir dar atsiras naujų iniciatyvų, apie kurias galėsime pakalbėti šiandien. Tai labai ačiū jums, ačiū kad buvot su mumis. Ačiū už pokalbį kolegiams. Dėkui.